Gerbiamas aukštasis patarėjau, norėčiau paklausti, ar tikrai tai būtų prieštaravimas konstitucijai, nes mes stodami į NATO kaip ir sutikome su visomis sąlygomis ir jeigu į Lietuvos teritoriją dėl gynybinių priežasčių įplauktų laivai su branduoliniu ginklu, tai būtų tikrai reikalinga Lietuvos saugumui. Konstitucija gal vis dėlto kalba tik tais apie pastovų dislokavimą, apie ką gal irgi reikėtų kartais pagalvoti, nes tikriausiai tas priemonės gynybos gali būti įvairios ir branduolinis ginklas gali būti atgrasimas, žinant, kad ir Baltarusijoje mūsų oponentai dislokavo branduolinį ginklą. Dėkui. Tai aš tik gal pasikartosiu, kad iš tikrųjų prezidentas pritarė tokios diskusijos inicijavimui ir matosi, kad jau ta diskusija šiuo metu iš tikrųjų jau ir vyksta. Tai tik diskusijos metu ir turbūt paaiškėtų, ar yra poreikis keisti konstituciją. O konstitucijoje, kaip matom, labai nedviprasmiškai parašyta, kad branduolinis ginklas ar masinio naikinimo ginklas negali būti Lietuvos Respublikos teritorijoje.